atvartinio šokio pačios stipriausios. Jau jau grupės 10 šokių pasaulio poros. 6 pačios geriausios, pačios stipriausios. Jau šalies, tai viso pasaulio poros šį vakarą šoka. Finale matėme pirmąjį jų žalų šokį. Stebėsime. Šios 6 pačios stipriausios pasaulio poros. Pora numeris 13, couple number 13, couple from Italy. Pora iš Italijos. Yeah! 32 pora, couple number 32, couple from Israel. 33 pora, couple number 33, couple from Latvia. 10 of Solvay, couple from Poland, couple number 34. 10 from Russian Federation, couple number 39. 10 pora numeris 26, pora iš Lietuvos.
Dėkoju žmonėms, dėkoju jums, mano žiūrovai, kuriate nuostabią atmosferą čia arenoje. Dėkojame tiems, kai kurių šios varžybos šis čempionatas tiesiog neįmanomas. Taigi 2021 metų pasaulio jaunių 10 šokių čempionato informaciniai partneriai. LRT, moteris, JC.co, panelė. Rėmėjai, Boska be alkoholio, Norfui Biotech, Bunastra, Interrajo Lietuva, Cloud Architektai, Vakarų medienos grupė, partneris Lietuvos Respublikos švietimo, mokslo ir sporto ministerija. Ketvirtasis finalo šokis. Lietas Foxtrotas. Pirmasis jų standartinių šokių programos šokis. Taigi, brangų žiūrovai, viso šokio metu lai nenutyla jūsų aplodismentai, galbūt lemiamas, galbūt kai kam labai reikšmingas šokis. Taigi, palaikykime buras, baigiamasis pirmosios finalo dalies šokis. Fiksėmas. Thank you.
Šta se je sada finalni tura? Tenki. Sada ćemo još ovdje ubriti. Viskas su standardni u šoku programa Čevakova i Ubrita. Dekoju už kolegima. Već uvod, po nas možete s Lokimo Amerikom šokom programa gdje je Bons, a u 2 filmu